Labas. Šiandien pakalbėsim apie kiek kitokias investicijas ir iš tikrųjų labai labai daug sulaukiu žmonių klausimų apie tai, ar apsimoka dabar pirkti saulės parkus, ypač kai yra parama. Važiuojam detaliau prie visų pagrindinių dalykų. Pagrindiniai dalykai, į kuriuos kreipiau dėmesį. Tai reiškia kaina, ne, tai Igničio puslapis, detalios analizės tiekėjų nedariau, paėmiau, kad žmonės gyvena su dviejų laiko zonų tarifų. Čia vat yra skaičiuoklė, tai sakykime namai planas, dieninis tarifas yra 17 centų, naktinis 11, suvartojimas dienos metu 240 kWh per mėnesį, naktį 180 kWh. Tai šitą prielaidą dariau pagal savo daugiau mažiau kotedžo suvartojimą. Ir suma gaunasi už elektrą, už dieninį 41, už naktinį 20 eurų per mėnesį. Viso yra 64 eurai. Plius dar dedamoji, ne? Tai kaip jūs matot pagal formulę, dedamoji yra įskaičiuota. Gerai, tai viso, jeigu mes žiūrėsim per metus, tai ant elektros sąskaitų išeis apie 776 eurai. Dabar reikalinga kilovatų kiekį elektrinį, jeigu parinkinėjame elektrinę, tai aš imčiau grubiai dauginant, reiškia, suvartojimą iš 12 ir dalinant iš 1000, ne? Tai iš principo 5 kilovatai. Jeigu aš dabar susivesčiau pagal 65 eurų sąskaitą, ką rekomenduoja mum Ignitis, tai Ignitis mum rekomenduoja saulės elektrinę grubiai 4,2 kW, jo 64-65 eurų ribose. Tai 4,2, kodėl? Dėl to, kad suvartojimas, tiksliau gamyba, jie skaičiuoja, kad bus apie 1090 kWh per metus iš 1 kW instaliuotos galios. Tai mano logika, moduliai vis tiek degraduoja ilgainiui, tai čia jau yra niuansai, bet moduliai degraduos, mūsų kaina už kilovatvalandę kils, mūsų suvartojimas kils, tai dėl tos priežasties, jeigu aš pirkčiau savo iš tikrųjų elektrinę, tai aš pirkčiau ne pagal Igničio rekomendacijas, o aš pirkčiau 5 kilovatus, tai reiškia, jeigu aš suvartuoju grubiai 5000 kilovatvalandžių per metus, tai aš 5 kilovatus ir pirksiu. Tai kaina man gautųsi tokios elektrinės, vėlgi pagal Igničio puslapį, 1050 eurų už kilovatą, ne, aš sumoku, tai šitoje vietoje 5250 eurų. Jeigu aš gaunu APVA paramą, tai aš galiu gauti iki 30% paramos, perkant nutolusią saulę, tai gaunasi man kaina su APVA parama 3675 eurai. Ir pagal elektros kainą iš saulės parko, tai šitoje vietoje aš ėmiau skaičius iš čia ir aš ėmiau pagal šitą variantą, tai reiškia atsiskaitimas už elektrinės instaliuotą galią pagal kilovatą. Tai 3,1944 ir čia galėsit pasiskaityti šitame puslapyje nutolusių saulės parkų savininkams, mokamas mėnesinis fiksuotas, reiškia, galios mokestis. Ir ėmiau prielaidą, kad skaičiavimam taip yra paprasčiau skaičiuoti, nėra pasaugojimo mokesčių ir taip toliau ir panašiai. Tai realiai pagal tai gaunasi, kad elektros kaina iš elektrinės man gausis per metus iš tokios galios elektrinės 191,66 €. Ok, dabar į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad elektros kaina nebus vienintelė dedamoji, dar bus elektrinės priežiūra. Ir elektrinės priežiūra kainuos mum 18 praktiškai eurų už kilovatą instaliuotos galios. Tai jeigu mes turim 5 kilovatus, tai reiškia, mum kainuos beveik 90 eurų per metus. Ir vadinasi, viso aš nupirksiu, man elektros energija kainuos 281 eurą šitoje vietoje ir sutaupimas mano gausis 495 eurai per metus. Ir atsiperkamumas tokiu variantu aš gaunu 7,4 metų. Tai jeigu visgi aš skaičiuočiau taip, kaip skaičiuoja Ignitis, kad 4,2 reikalinga instaliuota galia, ir daryčiau prielaidą, kad visgi moduliai taip stipriai ten nedegraduos ir aš iš tikrųjų gausiu tuos klasikinius savo kilovatvalandes iš saulės parko,
Tai, nu, tokiu atveju yra 5,7 metų, o Ignitis deklaruoja, kad atsiperkamumas yra tarp 5 ir 7 metų. Tai praktiškai idealiai pataikau į šitą atsiperkamumą, bet kadangi kainos skirtumas čia yra tik tai 600 eurų, jeigu mes žiūrim su apvos parama, tai mano logika, aš imčiau geriau galingesnę šiek tiek elektrinę su vizija į ateitį. Jeigu kažkas nutiktų, jeigu man reikėtų daugiau elektros energijos, jeigu aš daugiau device'ų namuose turėčiau ir taip toliau. Ir galiausiai atsiperkamumas gautųsi apie 7 metai, kas irgi yra žiauriai gerai, jeigu mes kalbam apie atsinaujinančius elektros šaltinius. Ir sutaupimas per mėnesį gaunasi nuo 41 iki 45 eurų per mėnesį. Per metus gaunasi nuo 500 iki 540 eurų, grubiai. Ok, ir pavyzdžiui, padariau dar galingesnei šiek tiek elektriniai, tarkim, kas turi individualius namus su šilumos siurbliais, tai tie sunaudos šiek tiek daugiau kilovatvalandžių, reikės šiek tiek daugiau instaliuotos galios. Ir čia jau žirklės yra didesnės. Ignitis rekomenduoja 6,8. Jeigu aš būčiau, sau daryčiau, tai aš statyčiau apie 8 kilovatus tokiu atveju su tokiu suvartojimu, tai yra dieninis 3,8, naktinis 300. Mano elektros sąskaita būtų apie 103 eurai per mėnesį ir tokiu būdu aš galėčiau sutaupyti pagal tą patį skaičiavimą nuo 780 iki 850 eurų. Ir atatinkamai atsiperkamumas gautųsi nuo 7,7 metų iki, tiksliau, nuo 6 metų praktiškai iki 7,5 metų. Tai ir sutaupama suma būtų nuo 5 iki 70 eurų. Tai dabar remiantis šitais visais skaičiais, jeigu jums yra įdomu, jūs galit patys susiskaičiuoti lygiai pagal tokią pat skaičiuoklę. Bet kokiu atveju, mano galva, tikrai apsimoka, ar aš darysiuosi savo, tai kitais metais aš darysiuosi savo nutolusią saulę irgi lygiai taip pat. Kodėl žinau tam tikrus niuansus, ypač dėl modulių degradacijos taip toliau, tai kažkada anksčiau teko pavystyti saulės parkus pakankamai nemažai, tai visas modulių specifikacijas, degradacijas, garantijas, čia buvo mano kažkada tai specialybė, ne, ir teko labai daug į tai gilintis. Tai jeigu trumpai atsakant į jūsų klausimą, tai ar apsimoka pirkti saulės elektrinę ar neapsimoka, tai mano atsakymas ir mano rekomendacija, jeigu jūs tik tai galit pasinaudoti apva parama, jeigu jūs tik tai galvojate apie tai, kad daugiau elektros vartosit, vienareikšmiškai apsimoka. Na ir viso to vinis. Dabar įsivaizduokit, jeigu jūs perkat saulės elektrinę, tai jūs ją perkat 20-25 metų. Paimkim, kad ir nuo viduriuko 45 eurus, kuriuos mes sutaupom, mes juos galėtume investuoti lygiagrečiai, tarkim, pirkti tuos pačius ETF'us. Ir šitoje vietoje, ką mes turėsim, pavyzdžiui, 45 eurus aš įrašysiu, tikėtina metų grąžą skaičiuosiu 8% ir padarysim, tarkim, 25 metų. Tai realus jūsų sutaupimas turėtų būti 42 tūkstančiai dar papildomai kapitalo iš to, kad jūs sutaupot ant elektros energijos. Jūs įsivaizduokit, jūsų biudžetas nedidėja, ne? Jūsų biudžetas nėra labai didelis šitoje vietoje, bet jis jums gali uždirbti 43 beveik tūkstančius eurų, jeigu jūs tinkamai susidėliosit savo finansus. Ir šitoje vietoje atatinkamai, jeigu aš įvesiu 70 eurų į šitą vietą, tai natūraliai gausiu 70 eurų, 66 tūkstančiai. Tai prašau, jūsų investuota 5 tūkstančių suma galiausiai išrieda į nei daug, nei mažai 45 tūkstančius grynojo pelno. Tai spręskit, ar pirkti, ar nepirkti. Jeigu tiko ir patiko, tai pažiūrėkit video apie tai, kaip pirkti fondus, jis turėtų būti čia arba čia. Ir nepamirškit prenumeruoti kanalą. Žinoma, komentuokit, jeigu jums toks turinys yra aktualus. Na, o pasimatysim kitose video. Pelningų jums metų ir saulėtų dienų. Iki.